perfect time. Kodėl aš darau 3-2-1, neklausau. Default has committed Soisy. Suotas neturi. Gal geriau čitinės. Suotas neturi default, jis kažkokį ten šūną daro. Man jausmas, kai Galactusas atvarys ir mumis visi dabar su jas. Ela POV sausio 13. Jo, kai sukas ir... Aš tas atmė... Tikrai retardin atrodo, bet jis su pelė neįno suktis. Pasigi, ašgi neturi Nitro, tau tik tais ant 30 FPS ir jam dar plus dabar dropin ant to streamo FPS. Ascobi pagauni. Ok, per juodą. Okay. Ne, labai per juodas. Na, ok. Aš kalbį. Kas čia juoda čia yra? I mean, helikopter. Visi dabar tiesiog spininas. Žinai kas juoda? Žinai kas juoda? Visi spininas. Pilna juodų vaikų mano rusy. Holy fucking shit! Gengšiai, I'm a pull-up. Bro, baisu. Lepas, ar what the? Okay, see you later. Mane, bro. Štai, paršiau da... Ne, jis arčiau neina, jis tiesiog darosi big. Jis tiesiog darosi big, bet jis arčiau neina. Kur? Dabar ranka graži. Kas čia girdžiu? Alio, vienas, du, trys naujas mapas. O, jis atsano snapins. Jis atsano snapins. Svalgit, prašau. Jisai yra purple, jo veidas yra purple. Kuo jisai purple? Ką jis čia atsiraugė? Beware. Po šatį lieka, jantai. I'll beware of your car. Jis nori valgyti. Gerai, gerai, storuli. Jo, šaizė. Jo. What the hell? Svalgyt nori. Alio, sakiau ramiau. What the hell? Aš jam sakiau. What the hell? Jo. What the hell? What the hell? Oh, what the hell? What the hell? I didn't know. Tas Zero Points vėlaik buvo agency, jokių būdų. Ai jo, tas tai Zero Pointas, tiksliai. Bro. Kietai. Ir taip tu Big Mac. Čiau. Ai, jis paėmė tą dalyką. Va. What the fuck? Jau. Dar 15 gramų. Kuri ranka tokia didelė, aš nesupratau. Black hole, grįž, prašau. Čia black hole'as, jo. Butterfly. Oh my god. Mumis is sucking sin. Ne. Oh ne. Jis sakė, mum reikia įdėt. Oh ne. Peroplasis. Vairuojam. Jau, važiuojam šiandien lygis. Važiuojam. Dabar reikės palaukti 3 dienas. Važiuojam. Let me try the ball. Oh my god. Yo. Yo, čia first person. Čia what the? What the? Pažiūrėkit pro langą. Ejo, but let me try the boss. Eik prie įjimo. Then turn them all into very powerful bombs. We need to get Galactus to eat as many buses as possible before he's done with the zero point. Well, that's pretty sus, no cap. Okay, goodbye. I'm out. Ala, jisai stipresnis negu Ash Cash, jisai daugiau suvalgyti. What the hell? What the fuck? Aš jau nepadėsiu. Aš nepadėsiu. Aš padėsiu, fuck that. Jis gali svajot, aš jau niekada nepadėsiu. Tai taip, cool. Prašau. Aš noriu šaudyti, aš noriu šaudyti, aš nežinau, aš pinigai. O jam galima padėti po kažkai vlau? Valgyk. O tu kur gal jis skirtinių sendikų seko padėti? Let me drive the bus. Čia taip cool.
so it might be a little... What the f... like a bus. Bus-like. Ignai. Ką? O jeigu Imagine Dragon, tai tipo, jeigu kažkaip nedestroinė Trunkso arba kažką ir tipo gauti skirtingą endingą, ha? Aš nedestroinė Trunkso. Aš ir aš. O dieve, o dieve, aš noriu grįžti, noriu grįžti. Ai mes bomba esame, o akbar. Alu akbar. Kaip šiandien mano klasiokas. Alu akbar. Ai, šiazem. The hell? Alio, vieno metu paso, nebėra. Pala, palašo. Kur mano įmasistas? Tiesa, bet man patinka tai. Tu šaudysi, o ne viskas. Viskas, black holes. O dieve. Alio, mums mizda. Jau, Toras. Alio, Toras. Čia įmūkis, kad tik daug apimo, lai. Hey, what the? What the hell? Pala, ar čia ACDC? Pala, ar čia ACDC? Ką čia tu nuėjo daina, jau ar ne? Čia ACDC, jo. Čia nuėjo daina, ACDC nuėjo daina. Jo, čia šimtų thriller, kaip tam vadinasi. What the hell, did you, kažkas ten su Demonu, ar hell kažkas tokia. What the hell? What the hell? Oh, that is nice. Čia tai pokso, iš visi muziką daro. Jo, Demon Fire. Tu gali mirti šitame tau pasai, jeigu tave tiesiog sušaudo. Aš padėsiu galaktusui. Aš irgi noriu, bet tai kaip reikia padėti? Tiesiog nešaudyti. Kas tas moto čia apsulto? Moto? Ai, Wolverinas. Ei, burmų, nepadėk. What the hell? Travis Scottas! Ar jūs matote Travis Scottą? Gale, Travis Scott. Planeta, Travis Scott planeta, dešinim. Ai, nemačiau, bet gerai. Penkinai Travis Scottas. Jis šakos. Pala, Galaktus mūsų valgys. Oh, he's mine, let's go. Let's get you out of there. Nenoriu. Pala, pažiūrėk, ar jie yra šiandien, na, ta planeta, Travis Scott. Pala. Jo, matai, va, tenai yra. Pula, return of... Mes grįžim į seną mapą. Ar jūs matot? Ar jūs matot? Dešiniai Travis Scott'o, tos Astro World'os. Taip, labai toli matai. Jo, pusina kažna. Ne. Sakiau jam, ramėn. Kodėl tu... Ne, nebandai prakiš. Ne, ar tu jokauji? Galaktusai. Butterfly. Neskaipu čia viskas, jį čia. Pala. Bet jeigu Butterfly, tai reiškia sučiausiu gražins. We'll be right back.